Sveiki sugrįžę mano YouTube kanalą, bei sveiki tie, kas esate pirmą sykį, malonu jūs matyti. Kviečiu prisijungti prie mano kanalo narių, bei taip gauti daugiau video iš karto, bei taip pat padėti mano kanalui augti, tai tikrai kviečiu prisijungti. O šiandien mes užturėsime tokį Get Ready With Me, nes senai tiesiog dariau paprastą Get Ready With Me. Ir tuo pačiu pašnekėsiu, nes buvo ir klausimų užduota ir panašiai, tai tiesiog nieko nelaukiu, ruošiuosi ir šneku apie tą, ką noriu ir apie tą, ką klausėt. Tai pirmas dalykas, ko klausė, buvo apie tai, kaip man praėjo gimtadienis mano. Tai iš tikrųjų šiais metais labai keistai gimtadienis buvo dėl to, kad pirmi metai, kai aš nelaukiau savo gimtadienio, nežinau. Visą laiką aš esu iš tų žmonių, kur šiaip mėgsta savo gimtadienį, kur šiaip laukia tos dienos, mano diena, aš tokia labai, nežinau, visat būdavau, kad kur laukia labai gimtadienio progos. Bet šiais metais aš neturėjau to jausmo. Pirmas dalykas, kas keista man, nesakau, visus metus iki tol turėjau tą tokį vaibą, kad šiandien mano gimtadienis ir pirmi metai, kada nebuvo. Tai manau, tas labai daug ką nulėmė. Ir dėl to tas gimtadienis taip kažkaip, nežinau, man nelabai linksmai praėjo. Ta prasme, linksmai praėjo diena prieš gimtadienį, nes pasidėjau su draugė. Ir man gal fainiau net buvo tas, negu pati gimtadienio diena. Tai, nežinau, kažkaip labai įdomiai taip, bet nežinau, gal čia tokie tiesiog metai man ir būna kartais, kad tiesiog gimtadienis nefainas. Ir iš tikrųjų verkiau per gimtadienį. Žinau, kad šiaip dažnai kas verkia per gimtadienius savo. Čia toks yra jau dalykas, kad dažnai kažkodėl verkiam per gimtadienius. Tikrai internete daug kas apie tai šneka, ypač, kad per gimtadienius vis atverkia. Tai per savo gimtadienį verkiau. Matyt, kažkokias emocijas slėpusios buvo, tai paverkiau, viską pabuvo. Tai tokie, nežinau, įdomi šiais metais gimtadienio diena, bet nesakyčiau, kad, kaip pasakyti, nėra, kad visiškai blogai, tiesiog, kad kitokia negu visais metais, gal taip pasakyčiau. Toliau dar buvo klausimas apie tai, ką dovanų gavau. Tai pagrindė dovanų gavau pinigais iš visų. Iš geriausios draugės gavau dovanėlę, bet noriu pasilaikyti šitą savo, nes vis tiek tokios, kaip sakant, personalizuotas dovanas, tai noriu šiek tiek palaikyti tokį mystery savo, nes, nežinau, kai kurie dalykai, žinot, yra tik tai skirti tarp dviejų žmonių, nes asmeniška. Bet to net nepasakiau, kur ruošiuosi šiandien, tai važiuosiu į Kauną. Iš tikrųjų, pradės su manim daryti naują gydymo kursą tokį ir man reikės dažnai važinėti ten. Ir tikiuosi, kad bus, kaip sakant, geriau, nes nežinau, čia pirmas sykį man tokį dalyką darys su skausmu lėtiniu, tam tikrus vaistus leis ir žiūrės, kaip reaguoja mano kūnas į tai ir panašiai, žodžiu. Tam tikras gydymo kursas dabar vyks visą vasarą ir bus stebima, kaip man padeda, nepadeda, keis, žiūrės, žodžiu, stengsis pritaikyti tam tikrą vaistų kombinaciją. Tai šiek tiek iš tikrųjų nemeluosiu, aš šiandien visą naktį nemiegojau ir man atrodo dėl to, kad tiesiog pergyvenu, nes vis tiek naujas dalykas. Ir minčių daug, ir visko, ir atrodo, noriu miego, bet niekaip neužmiego. Tai galiausiai dabar yra prieš 5. Tai aš galiausiai sakau, ne, einu ruoštis, nes tiesiog, žinot, nebegali tiesiog gulėti, kai negali net užmigti. Tai tiesiog jau ruoštis ir man dabar matosi turbūt, kad yra problemų su oda daug. Tai aš iš tikrųjų bijojau šiandien ir ruoštis, nes taip ir yra, kaip ir bijojau, kad
makiažas net nenori stovėti ant odos šiandien. Nu, bet ką padarysi. Būna dienų tokių, kad tiesiog viskas nepalei planą. Bet gal kaip nors pasidažysim, kad bent jau savo patiktų. Dar buvo klausimas apie nagus, gelinius nagus. Tai kaip matėte, dar nesu pasidariusi gelinių nagų, bet jau tuoj šią savaitę darysios. Tai buvo klausimas, kiek geliniai nagai laiko. Tai geliniai nagai gerai laiko, juos tik tais reikia kas maždaug 3-4 savaitės pasipildyti, atsinaujinti. Tai kai jau pradėsiu dabar darytis gelinius nagus, tiesiog aš maždaug darydavau kas mėnesį. Ta prasme, kad einu korekcijai kas mėnesį. Tai pasidarai gelinius nagus ir tada po mėnesio ateini, tau vėl iš naujo, kaip sakant, papildo, kur reikia, vėl padaro naują stilių ir vėl tu mėnesį vaikštai. Tai geliniai nagai šiaip gerai laiko, tik tais man kas buvo, kodėl aš nustojau šiaip gelinius darytis, tai pirmas dalykas todėl, kad man buvo operacija ir po operacijos aš negalėjau būti su nagais ir per operaciją peties. O kitas dalykas, man buvo į galą, aš buvau gal kokius 2 metus be perstojo, gal daugiau nešiojus gelinius nagus ir man tiesiog į galą to nešiojimo jau buvo pradėję šokinėti kai kurie nagai tiesiog random. Atrodė, kad tiesiog nebeatlaiko mano pačios nagai to gėlio. Bet aš nežinau, ar čia kažkas man buvo šiaip, kad su sveikata ir labai tie nagai susilpnėjo, ar kas, nes šiaip niekada nebuvo problemų su geliniu lakavimu. Tai aš tikiuosi dabar po ilgo laiko irgi nebus problemų, gal tada kažkoks tiesiog buvo laikotarpis, kad labai nenorėjo man laikytis tie geliniai nagai. Iš tikro laukiu ir bus keista po tiek laiko, kadangi dabar visat tiek ilgai vaikščiau su priklijuojamais nagais, tai bus labai keista po tiek laiko vaikščioti nebe su priklijuojamais, o su geliniais. Ir bus turbūt visai kitas jausmas, atrodys, turbūt jausiu labai tas, kol pripratimo jausmas, jausiu, kad kažkas yra, žinot, nu vis tiek kitaip, nes tie priklijuojami, jie irgi turi savotišką, kiti labai va tos kaip priklijuojamus pirmą sykį užsidedi, jie turi tą tokį specifinį jausmą, jauti, kad kažkas ne tavo, jauti, kad kažkas ne taip, bet kai pripranti, tai tada nebėra to jausmo. Tai manau ir su geliniais dabar po ilgo laiko bus taip, kad kai uždės, bus, kad o Dieve, kas čia, kaip priprasti. Ir tada, kai jau priprasti, atrodys, kad kaip buvai be jų. Bet aš šiandien su makiažu nežinau net ką daryti, nes nenoriu nieko mandraus, kadangi vis tiek važiuoju į ligoninę, o ne kažkur. Bet aišku, kadangi važiuoju su tėvais, nes pirmas sykis leistis tų vaistų, aš nežinau, kaip sureaguosi tos vaistus, aš nežinau, ar man pačiai galima vairuoti mašiną po tų vaistų, kuriuos leis, nes labai stiprius leis, tai važiuoju su tėvais, tai manau, kad mes užsuksime kažkur, kažką aplankysime, tai nesinori ir visiškai be makiažo dėl to važiuoti, nes ne tik į ligoninę, bet nesinori ir prisidažyti per daug, nes vis tiek į ligoninę, tai žinau, toks 50-50, nes vis tiek kažką aplankysim pakeliui, tai norisi atrodyti kaip žmogui, bet ne per daug puošnį. Tai dėl to galvojau, ar dėtis blakstienas, kaip sakant, tas priklijuojamas, bet galvoju, ai ne, tiesiog paprastai užsidėsiu tušą, nors jau atpratusi nuo to tušo, nes pagrindė dabar su tom būnu blakstienom, bet galvoju, šiandien tušą užsidėsiu. Ir kitas dalykas, dėl ko dar pamaniau, kad galimai turbūt aš užmigsiu tiesiog mašinai. Važiuojant atgal, tai tikrai, nes visą naktį nemiegojau. Tai turbūt tas makiažas bus visas nebeatrodys jau gerai grįžtant namo, dėl to, kad, kaip sakant, tikrai turbūt užmigsiu. Aš taip įtariu, važiuojant atgal, kad užmigsiu. Be to, aš pastaruoju metu labai sirgau sąnarių uždegimu ir kadangi sirgau, daug teko praleisti lovoj ir galvoju, ką čia man, kaip sakant, pažiūrėjus naujo ar kažkokį serialą ar kažką. Ir aš peržiūrėjau White Lotus visus 3 sezonus. Tai jeigu nesat žiūrėję šito serialo White Lotus, tai tikrai rekomenduoju, žiauriai geras serialas, man labai patiko, labai įtraukiantis. Jeigu reiktų mėgstamiausią sezoną išsirinkti, tai tarp 1 ir 2 negaliu apsispręsti, kuris geresnis.
tikrai ne trečias, kažkaip nežinau. Trečias kažko man trūko trečiam. Nežinau ko, bet kažko. Bet pirmi du man buvo, topai tikrai, gal net pirmas ir buvo geriausias dėl to, kad taip patraukė ir norėjau tada žiūrėti tos kitus 2 sezonus. Tai žodžiu, kas esat matę, tai turbūt suprasit, dėl ko aš sakau, kad toks geras, nes tikrai, toks labai, kam patinka tos tokios murder mystery, kur nežinai, kas ką padarė, nežinai, kaip kas bus, tai jums tikrai patiks tas serialas, jeigu nesat matę to White Lotus, nes taip įtraukė, nes tu, galim sakyti, visą sezoną mėgini išsiaiškinti, kas nutiks, nes pradžioj duoda tą tokią užuominą maždaug, kad kažkas nutiks blogo, bet nepasako nei kam, nei kas tai padarys, nei ką, ir žodžiu, tu visą sezoną mėgini išsiaiškinti tiesiog, kas kam ir kas ką padarys. Tai, žodžiu, mano tiesiog būtų rekomendacija visiems dabar, kas nematė, tai White Lotus pasižiūrėti tą serialą, nes, žodžiu, tikrai naujas atradimas serialo, bet tikrai užkabino mane labai ir dabar lauksiu 4 sezono belė kaip, nes kaip suprantu, lygtais, kiek pamenu, patvirtino jau 4 sezonui, tai jisai bus. Tai jo, ir šiaip labai daug gerų aktorių ir tokių žinomų veidų apskritai, kad ir pavyzdžiui tame 3 sezone yra iš Blackpink Lisa, kas žinot. Tai, tiesiog įdomus labai visas tas ansamblis aktorių. Žinokit, nesuprantu, kažkaip antakius netaip nusipiešiau šiandien. Ir nesuprantu, kurioj vietoj kažkas netaip. Taip, Pūki. Primeti, nesuprantu, kurioje vietoje kas netaip. Ne, bet tikrai kartais su tais antakiais, tai nežinau, ar ir jums merginos tai būna, kad atrodo, kiekvieną dieną darai tą patį su antakiais, bet, būna dienų kaip tyčia, kai kažkas gaunas visiškai ne to, ką darai kaip visą. Atrodo, darai visą laiką tą patį, bet gaunas kažkas ne to. Nieko, šiandien turėsim kitokius šiek tiek antakius, ką padarysim. Ką padarysim, būna taip. Juk būna taip. Bet to man kažkaip keista, kad prasidėjo vasara, bet ta vasara tokia dar nepilnai vasariška. Dar trūksta to tokio karščio, kur galėtum jau, žinot, degintis ir panašiai. Ir atrodo, anais metais, jau gegužės mėnesį buvo tas toks karštis, atrodė vasariškas, kur galėjau ten pilnai degintis, aš jau buvau, atsimenu, įdegus gegužės mėnesį. O dabar kažkaip trūksta to karščio man, nes ir tas vėjas toks šaltas dar, ir, nežinau, kažkaip aš jau galvojau, kad galėsiu, kaip sakant, jau kažkokį įtaigį gal įgauti ir panašiai, bet dar niekaip neišeina, kaip sakant, pabūti normaliai taip lauke, nes, tikrai dar, kaip pasakyti, ne pabūti normaliai lauke, keistai skamba, tiesiog pabūti deginimuisi lauke dar neišeina dėl to, kad, tiesiog tikrai dar per šalta, kas sakau, liūdna, nes aš taip jau norėjau, nes iš tikrųjų šią savaitę mano ir draugės gimtadienis, ta prasme mes labai netoli viena nuo kitos gimusios ir aš galvojau, jau bus vasariški orai, įdegsiu iki jos gimtadienio. Tikrai įdegsiu. Ne, dar neišeina, dar orai netokie. Dar neleidžia deginimuisi. Jau nežinau, aš taip bijau, kad nebus šiais metais tos vasaros tokios vasariškos kažkaip. Nežinau. Iš tikrųjų gal tiesiog anais metais labai išlepino orai, nes, sakau, anais metais tai buvo karšta gegužės mėnesį, kad šakės. Tai dabar, kai nebegauni tokios kaitros, jau pasiilgsti, atrodo, buvo labai gerai, o dabar kažkaip ne taip. Bet pakomentuokit, dėl ko jūs labiausiai šiaip laukiat vasaros. Kas jums labiausiai vasaroje patinka? Nes man, pavyzdžiui, vasaroje labiausiai patinka maudynės. Kai gali maudytis jau normaliai taip šilta ežere kokiam, tai man labiausiai kas patinka apie vasarą, nes aš vandens žmogus, man taip patinka vandenį plūduriuoti ir panašiai, tai man vasara yra maudynės. Maudynių tas sezonas, kai jau, tai sakau, gali be jokio, kaip sakant,
be jokio šaltuko lįsti vandenį ir labai gera, šilta ir smagu. Tai mano čia vasaros, kas labiausiai yra laukiama. Tai pakomentuokit, dėl ko jūs labiausiai vasaros laukiat, kas jums vasara asocijuojasi, su kokia ar veikla, ar šiaip su kažkuo, būtinai, žodžiu, pakomentuokit, man labai įdomu. Visat, kai nesidedu tų blakstienų ilgalaikių, tai prisimenu, kad yra toks dalykas kaip šešėliai, kurių, kaip sakant, vis rečiau ir rečiau naudoju ir iš vis nežinau, ar man taip atrodo, ar dabar šiaip rečiau naudoja šešėlius merginos. Nes buvo laikas, galvoju, kokie ten metai, 2016, 2017, kur šešėliai buvo viskas, kur visą laiką būdavo visas look makiažo labiausiai susikoncentruotas į tuos šešėlius ir tikrai ir spalvų nebijodavo visi, tikrai būdavo ir spalvoti tie akių šešėliai ir visa kita ir tada met, nežinau, kuriais šie metais įsimetė tas toks clean girl estetik, kur vis mažiau ir mažiau tų šešėlių pradėjom kažkaip apskritai visos naudoti. Ir dabar man tai reikia kartais tiesiog savo pačiai priminti, kad egzistuoja toks dalykas kaip šešėliai. Nes tikrai kažkaip atpratau nuo tų šešėlių tepimuose. Nors patikdavo visą laiką su šešėliais pasižaisti ir panašiai, bet atpranti kažką daryti ir viskas. Ir dabar sakau, turiu kiekvieną sykį prisiminti, kad egzistuoja šešėlių paletės ir kažką gali pasidaryti ant tų akių. Pamėginsiu su šešėliu kokiu pasibrėžti tokia kaip linerį. Nes anksčiau kažkaip dažniausiai su šešėliu nusipieždavau tokį eyelinerį gražų. Pažiūrėsim, ar išeis po ilgą laiką pasidaryti taip pat, kaip anksčiau darydavus. Nežinau, ar man patinka. Gal ir gerai. Tai šiaip sakau, atpratau nuo tų visų tokių šešėlių dalykų, tai dabar kai pasidarai atrodo, ar tinka, ar netinka. Gal ir gerai toks smoky lineris. Visai normaliai. Nėra tragiškai. Tiesiog different. Ir aišku, kaip neuždėjus blizgučio šiek tiek. Oh, very beautiful. Iškart pražysta akis. Tikrai blizgučiai viską padaro gražesnį. Ta proga pasipurškim setting spray'u. Be to, nepamenu, kas man parekomendavot Golden Rose šitas setting spray'u. Kažkas komentaruose tai naudoju, bet dar nežinau pilnai kokia nuomonė. Nes kaip ir patinka, bet dar nežinau, ar man geriau laiko tą makiažą, ar kažkokį pastebėjau skirtumą, bet naudoju, mėginu žodžiu, tai klausau jūsų, kas su manim bendraujate komentaruose, tikrai. Oi, išklausau jūsų, ką patarėt ir panašiai. Kad blakstienas atrodytų gražiau, prisiminiau, kad turiu šitą tokį primerį blakstienų. Tai pirmą užsidėsiu jį ir tada tik tai tušą. Be to, aš su tais spuogais ant veido, kaip tyčia, turiu atrodo šią vasarą taip kovot, kai man šią vasarą tikrai daug progų yra ir visa kita, kad turiu, kaip sakant, kur turėčiau atrodyti gan gerai, bet kaip tyčia tie spuogai pas mane sugrįžo, nors tai buvo pagerėjus oda žiemos laikotarpiu. Ir nežinau, įdomu, ar išeis su tais spuogais kažkiek susitvarkyt. Matysit vis tiek, manau, per video ir panašiai, ar gerėja man ta situacija ar ne. Ir nežinau. Nes iš tikrųjų, manau, kad pagrindinė dabar problema yra, kadangi palei vietą, kur spuogai yra ir panašiai, kad čia yra hormoninis dalykas. Tai nežinau, žiūrėsim, kaip man čia seksis tais spuogais susitvarkyti čia vasarą, nes sakau. Aš tiek metų gyvenu su akne, kad šakė, žinokit, ir tiek visko praėjus, ir tiek vaistų, rokutanus visus, ir viską, kas tik įmanoma, visus tepamus kremukus, tiek vizitų pas dermatologus ir vis tiek po tiek laiko vis dar yra. Ir žiūriausia yra, kad taip, kad kai kuriem žmonėm yra genuose tas dalykas, akne, kad tie žmonės būna visą gyvenimą su tuo struglina. Tai aš bijau, kad aš esu tas variantas ir
50 jeigu metų sueitų ir dar turbūt su spogais būčiau, nes toks jau likimas, bet tiesiog nervina, žinot, kai tiek metų ir tas toks bangavimas, kai atrodo, vat, pasidžiaugiau žiemą, galvoju, pagerėjo oda, jei, pagerėjo oda, bus gerai, ir tada atėjo vasara, tiksliau atėjo pavasaris ir atėjo vėl viskas, bam. Tiesiog tada noriu jau pailsėti nuo tos problemos spogų, kai visą laiką jau tiek metų turiu kovoti su ją, bet kaip neleidžia pailsėti. Nu ir dedam rudą tušą kaip visada, nes įpratau jau prie rudo tušo, jau dabar juodas tušas nebeatrodo normaliai man, nes pripratau prie rudo. Tai žiūrėsim, ar čia išeis mum pasidaryti gražias tas blakstienas. Nu ką, ne taip gerai kaip priklijuojamas, bet nėra ir blogai. Visai normaliai. Aišku, nėra tokios pas mane jos tankios, trūksta to, bet gal ir gerai. Neatsilaikiau, vis tiek nusipriešiau biškutį linerį su markeriu. Šiaip trūka kažko šone akyse. Dabar šiek tiek geriau. Nu ką, ir liko lupytės mūsų. Iš tikrųjų nežinau, ką daryti su lupam, kokį lūpdažį dėtis, kokią spalvą. Nes nežinau, ką dar rengsiuos. Bet dažniausiai aš, kai nežinau, ką dėtis ant lūpų, tai mane vis tiek išgelbsi šitas blushas iš Essence. Taip, blushas, bet aš jį naudoju kaip lūpdažį, nes jisai gaunas tokia perfect, pusiau nude, pusiau tokia į šiek tiek oranžinė spalva ant lūpų, kuri man, nu, tobulai su viskuom atrodo. Paukis per kamerą labai mėgstu vaikščiot. Ir šita spalva man tobuliausia, kai nežinai, ką dėtis, tai prie visko šitas tinka man. Tai mano hekas blusho panaudojimo kaip lūpdažio. Ir tuomet galime pasileisti savo plaukučius, savo garbanas, kaip matote, labai garbaniškai gaunasi, tik priekinius vėliau aš pasistailinu, bet esmė yra garbanėlės. Patinka man, kai taip gaunasi gerai. Tai šitoks buvo Get Ready With Me, tikiuosi jums patiko. Jeigu patiko, būtinai palaikinkit ir pasubscribinkit, nes tai padeda mano kanalui, tai tikrai tai padarykite. Ir pasiekite mane Instagram'e bei TikTok'e, nes ten visat jūs laukiu. O dabar iki ir iki kito video.